žodžiu, gavosi taip, kad nufilmavau jums vaizdą, nu, įdėsiu. Įkelsiu du video iš kart. Ten buvau, nu, kur matėt šunį, tai ta šuo buvo, kadaise mano, pupa buvo. Nu, jos vardas toks ir yra, bet nesvarbu, nesmei. Tai ten gyvena mano teta. Dabar važiuoju į kitą vietą, kur gyvenu kadaise aš. Bet parodysiu savo transporto priemonę. Nežinau, nesimato. Nu, gal matosi. Nežinau. Nežinau, kiek jį matosi, kiek ne. Kadangi labai, oi, savo apsisuka galvą biškai. Nieko. Jo. Nieko nepadarysi. Tai va. Kaip sakiau, labai kašą galima tiesiog gultis ir dėgintis. Nes, nu, sustrukėsiu, tai gal dėl to labai šilta, bet ir taip. Ganėtinai nešalta. Saulė kokia eitri. Kepin, nežinau, jų matosi kas ar nieko nesimu. Nu, man tai labai jinai aštri. Nu, gerai, važiuom dabar į kitus namus, ten, kur gyvenau aš kadaise. Bet, nu, vienu žodžiu, aš jums papasakosiu, kaip buvo ten. Nu, vienu žodžiu, mes, nu, aš ten jau nebegyvenu. Bet gyveno ten mano bočiai, tėvas, nu, jum neįdomu, aišku, klausytas istorijų mano. Bet, nu, vienu žodžiu, pasimirė, o tėvas mano, nu, nusigėrė, nu, apie mirusius gerai arba nieko, nu, taip. Nu, nusigėrė, tai vienu žodžiu, bomžins ten ir, nu, aš jums parodysiu. Žinau, negerai darau. Nu va, atvažiavau, ieškom rakto, tu įėjusiu į vidų. Kažkas da iškrato. Ui. Gal šiek tiek raudonas. Kaip. Neatrakinu. Ai va. Atrakinu. Šiaip ne. O. Sklepas. Tai einam čia pažiūrim. Žinau čia. Jo. Čia yra fūj. Aha. Čia. Jo. Jo, čia yra duris, dar vienas. Bet čia yra užkrauta. Čia reikia užrakinti. Nieko nepadarysim. Čia reikėtų valgyti viską, šluoti, tvarkyti. Kas čia darosi? Jūs tik pažiūrėkite. Ai. Čia, aišku, užakintos duris, kaip ir visuomet. Neįeisiu. Čia yra virtuvė. Bet aš einu, lendu iš čia. Lendu. O viršai, ką ten? O, ai, užsidėjau tą lėmenį. Kaip ten man čia? Kažkai nepakau. O,
rankoviai sukišau. Ai, gerai. Oi, nu čia vėsiai, taip gerai, iš tikrųjų. Čia braklaus. Bet neturiu ką aš čia veikti. Ir vėl man tą raktą gaudyti. Ai, užakinti. Jo, gal ir neblogi prisiminimai. Čia. Bet, žinai, visgi nenoriu aš čia gyventi tokia vieta. Ten parodyčiau jums viršui dar kas, bet užakinta visur jėtų. Ką, čia aplinką jums dar galėčiau parodyti, bet nelabai noriu eit. Žinot, ir pilna. Nu, einu, parodysiu vieną dalyką, ką aš padariau. O, gerai. Kur aš langai išdaužiau. Papa dar irgi ant lovos kai gulėjo. Reikėjo šiltos patalinės jai. Tai žinojau, kad ten, oi, kaip garsiai, žinau, kad ten yra patalai, tai rakto neradau įeiti. Tai paėmiau ir išdaužiau langą. Tai gal per daug atvarai aš jums viską pasakoju. Ojei. Tik jūs nesu išsitepus, kur nematau. Ojei. Tuoj va. Va. Ui. Langas išdaužta. Tai va. Reikės važiuoti, nu gal dar užsukti. Irgi gražu kaip. Jau matau, kikas labai gražu. Bet nieko. O, man akinė biškai nusitapė. Aš čia kol važiavau biškai. Nukratau nuo dviračio, bet nieko. Man viskas gerai. A jeigu bus jau negerai, tada jau negerai. Pakol kas gerai. Nenoriu šiandien per daug niekur eiti. Darys kažką, kad man dviračiukas nenukandzėtų. Po to paliksiu be savo. Kokie čia grožiai. Žiūrėkas. Nežinau, ką jūs mato. Ei, per telefoną filmuoju. Tuos labai gražios, gėlytės, mėlin, labai gražios. Nu, šilta, dar neatsipučiau. Tiesiog dabar aš išgersiu, va, biškį vandenuką, tai taip, kad nefilmuosiu dabar jums. Nu, sutiksim tą, jeigu neišjungsiu, kameros netkyčia. Nu, gerai. Pavažiuoti į pamokas. Karačiu. Wow. Ar ne šūnį?
Jeigu ne šunų gali vedoti. A. A. Buvau čia, bet biškai te papius Albina sakė, ten duovis kažkur. Ein, koks tas kaims vieta važiavo pažiūrėti, bet kaims kapkim, ko žinau, ką buvo taip ir į. Nu. Bet aš nemok važiuoti net tam kartu. Nu, kažkap nebe labai peišim pavažiuoti. Jo sunkiau. Tai gal vaistų ko negeri? Aš geriu. Bet matau, per vasarį, nu, kaip prasme. Biškai, žina. Biškai pavakščioje, paėnė, vėl pavažiavau, nu, paėnė. Na. Nebėk norėt, nu, kad tau čia iš kartų viskas eitumė. Svarbiausia, jau žinau, sumašom atsargė. Kur šunį padėjo numėti? Namuose, namuose. Mes įvedžiuojasi. Nu, dabar ne, kur aš įvedžiu. Šalta šiandien. Labai šilta. Rytoj, sakė, jau bus nebelabai. Taip, parėjo, jis pasimt šunėjus. Va, čia dar. Nu, kada naitaruje ir... Nedaug ramybės. Nu, jų mane. Ne, man pasibaigė, bet ta veida, tai, o Jėzus, tai tu dabar tik ką. Jeigu tau dabar tik rūja... Nu, netapsi, neprasidėjai. Serga, ne, nu. Jo. Tai dabar skaityk, pabaig sirgti ir iš kartų sirašyk, tada jau 3 mėnesius turės per vis vasarą nusaudyti. Skaityk, balondis, gegužės, birželis. Nu, jeigu gali tik tą, o tu operuoti liepus padėti. Ne, aš neoperuosiu. Neoperuosi, ne? Ne. Dėsiu hormonus. Ne, nu, tiesiog nusaugau ir viskas. Arba suleisti hormoną. A jūs leidot? Aš dabar ne, aš jau nebeleisiu, nes aš radau cistų. Ana. 4 metų. Aš kažkur gegužės mėnesį abėti, paimti ir išsipasirinti. Nebenori leisti vaistų. Kadangi atradau cistą, daktars pasakė, labai blogai ir... Atei vaistą? Nesakė, gerai, nerujuo, viskas įtvarko, bet aš šuniukau pačiam. Vėžė visokie metą, tau glėvo. Na. Aišku. Nežiau, kur žiūrėčiai, aišku, bet jau nuo erkių turi susiporičiai. Vakar dvi atradau. Tik kad aš neinu į žuolį. Aš sakau, kad pas man irgi jau čia sakiau, aš pareis apsižiūrėti, kad jis mažu jis apžiūrėti. Ai, čia? Sako, visur miškas. Visur miškas yra. Sulos. Tiks. A jau sulopi. Pasiba, jau mūsų šitą aplėtinį knygą iš to sulos. Visi jau yra. Nu, tai bet per Velykas tik te turbūt. A. Noru tikrai. Jėto, kaip sulos pasimuka. Kaip aš noriu sulos, jėto. Iškodėl aš kuriai naudas. Jėvis kur baigė sulos. Jėto, kaip sulos. Aš kur nors. Pasigrėžiu, perdus. Atvažiau iš ryt, susirenk butelis naujas, padėt. Mes turim visi pasirašyti, sutart, tarnauju ir atnešti. Kokia tos būtų? Na, dėl pinigų. Jums vienai žodžiu, kai jūs toliau, reiškia, už dividendus. Pinigus iki 20, sutart, pratesimo, visuot, ne aš sakai, mes tik notariškai užtvirtinsi, bus dar vienas lapas, kad į vaikam padalinti abiejiem per pusę. Juk direktorius štambų buvalt ir visi dės štambų. Man tik patvirtinti, kad notariškai. Nu ir vis, aš sakiau, ten padalinsiu per pusę. Nu matys, ką jinai man ir to pasakys. Nu. Jeigu mums nereiks, tad aš sakys, Vytautis parvažiavom. Bet pasirašom, atvažiavom su įmonės, susirašys parašus viską štambus. Užsidės jums tik galės veikti. Aš užsakys notar kokiam ketvirtadieniui. Nu ir vis, ksinaisit iš ryto.
Man iš ryto gal, man taip jau sakė, visai papirti nervno. Na. Nu, tai yra tada, kad galės į mano maitį, visko ką jau gali. Jėzus, kad šiau, paimu vėlis toliau sudinti. Aš jau sišilt, man atsibūt. Na, nu, dabar pomidorai, juk sakė, ir po vieną varo bus. A. Tikiuosi, kad aš duosiu nelukrius. Ne, biškai